ką galima ginti? Lietuvą. Lietuvą? O galima ginti priešą iš Lietuvos? Galima. Viskas ginti žodis turi dvi prasmes, kas jau vadovauja visą laiką. Profesionalai, nebėra jokių vietų šaukų, visada pasiruošę. Dėl to įvykdom visas užduotis, kur nuleidžia prezidentė. Ir žemyn vadų grandinė. Jūs turi mokyklose dirbą. Kas čia per automobilį? Prisiminkit. Šarvuočiai. Šarvuočiai, teisingai. Šarvuotis M113. Jisai gabena 10 karių. Kiekvienam automobilyje yra 10 karių. Kiek tu karių atvažiavo čia nais? 30. Nemažiau 30, tikrai nemažiau 30. Ir vienas yra vado vairuotojas, kur yra šiek tiek mažiau. Jis yra žemėlapiai, žiūrėti.
niekas nelipa, kol nepasakysiu. Koks jausmas, mergaitės, važiavo? Mergaitės, ir koks jausmas smagu? Vaikai, koks jausmas smagu? Labai mėgo. Krato. Krato, jo, jo. Vaikai, ačiū, pasakykit. Šaudytų, nes kiekvieną dieną jie juos prižiūri, valo, tvarko, tepa, tepalų, kad neužsikirstų. Ir kadangi mes greitai išvyksim toliau vykdyti užduoties, mums reikia protestuoti ginklą. Šitas ginklas labai garsiai šaudo. Kai aš parodysiu ženklą va taip va, tai visi kiekvieną užsikimškit ausis. Gerai, parepetokim. Op. Ausis susidengiam. Reiškia, reikia pasidėti knygas į apačią. Ausis susidengiam. Tarpojam.
Girdėjot, ponė, kad rūsis susikės? Andriau, nuves ponę toliau bus. Yeah.